Sveiki, apžvelgiame savaitę Lietuvos Respublikos Seime, šį kartą matysite. Seimo savaitėje jums parengėme. Planuojama griežtinti atsakomybę už nusikaltimus valstybei, grėstų laisvės atėmimas ir iki gyvos galvos. Svarstoma, kad ketinantys dirbti su vaikais turėtų pateikti specialų prevencijos kodą, jog nebuvo teisti už seksualinius, tyčinius sunkius ir labai sunkius nusikaltimus. Darbdaviai privalėtų tokio kodo reikalauti. Seimas paragino Sakartvelo parlamentą atšaukti įstatymą dėl užsienio įtakos skaidrumo. Rezoliucijoje pabrėžia, pilietinės visuomenės veiklai riboti skirtas įstatymas iš esmės yra Rusijos įstatymo dėl užsienio agentų atitikmuo ir nesuderinama su europinėmis vertybėmis ir demokratijos principais. Apie sankcijų Rusijos federacijai sistemos stiprinimą bei įmonės vengiančias laikytis poveikio prieš agresorių priemonių Europos tarybos parlamentinės asamblėjos nuolatinio komiteto posėdyje. Šį pusmetį Lietuva pirmininkauja Europos tarybos organizacijai. Lietuva dalyvaus registro Hagoje steigime, kuriame bus visgi suskaičiuotos visos firmos, kurios laužo sankcijas. Vokietijos Bundestago parlamentinės ryšių su Baltijos valstybėmis grupės delegacijos ir Vokietijos gynybos ministro Boriso Pistoriuso vizitų metu apie saugumą Vokietijos brigados dislokavimo Lietuvoje eigą. Steigiamojo Seimo susirinkimo ir Respublikos dienos proga apie Seimo pirmininko pareigybę, vaidmens raidą. Pastebėjimais pasidalijo ir patys buvę pirmininkai. Tarptautinis festivalis Poezijos pavasaris užsuko ir į Seimo didįjį kiemą, Seimo nariai apie poetinės kalbos galę. Seimas planuoja griežtinti atsakomybę už nusikaltimus valstybei. Po svarstymo Seimo nariai pritarė Respublikos prezidento inicijuotoms baudžiamojo kodekso pataisoms. Numatoma, kad tas, kas organizavo ar dalyvavo sąmoksle valstybės perversmui įvykdyti arba dalyvavo perversme, galėtų būti baudžiamas ne tik laisvės atėmimu nuo 4 iki 20 metų, bet ir iki gyvos galvos. Griežtesnė atsakomybė numatyta ir padedantiems kitai valstybei ar jos organizacijai veikti prieš Lietuvos Respubliką, pasinaudojant ekstremaliąją situaciją, nepaprastąją padėtimi ar mobilizaciją. Tas, kas padarė šio straipsnio pirmoje dalyje numatytą veiką, pasinaudodamas ekstremaliąją situaciją, nepaprastąją padėtimi ir mobilizaciją, baudžiamas laisvės atimimu nuo 3 iki 10 metų. Už kolaboravimą būtų baudžiama laisvės atėmimu nuo 4 iki 12 metų, šiuo metu gresia iki 5 metų. Tokios bausmės grės, jei Lietuvos pilietis okupacijos ar aneksijos sąlygomis padės neteisėtos valdžios struktūroms įtvirtinti okupaciją ar aneksiją, slopinti Lietuvos gyventojų pasipriešinimą arba kitaip talkins neteisėtai valdžiai veikti prieš Lietuvos Respubliką. Už dalyvavimą antikonstitucinių grupių ir organizacijų veikloje pagal projektą būtų baudžiama nuo 5 iki 15 metų, vietoj dabar numatytų nuo 3 iki 10 metų. Jei būtų dalyvaujama ginkluotų antikonstitucinių organizacijų ar grupių veikloje, už tai grėstų laisvės atėmimas nuo 8 iki 20 metų arba iki gyvos galvos, vadovams nuo 12 iki 20 metų arba laisvės atėmimas iki gyvos galvos. Baudžiamojo kodekso pakeitimai, pasak iniciatorių, reikalingi dėl pokyčių dabarties realijose atsirado naujos ir suaktyvėjo ankstesnės geopolitinės grėsmės įvertinta karo Ukrainoje patirtis. Seimas svarsto siūlymą įpareigoti darbdavius reguliariai tikrinti dirbančiųjų su vaikais teistumą. Už nustatytų pareigų nevykdymą siūloma numatyti ir administracinę atsakomybę. Su vaikais norintys dirbti privalėtų turėti specialų kodą, kad nėra teisti už sunkius ir seksualinius nusikaltimus. Įstatymų pakeitimai siekiama maksimaliai užkirsti kelią galimam seksualiniam smurtui prieš vaikus. Šiuo metu asmenims draudžiama dirbti su vaikais, teikti paslaugas, savanoriauti, jei jie buvo teisti už seksualinius nusikaltimus, tyčinius sunkius ir labai sunkius nusikaltimus. Tokie asmenys įtraukiami į įtariamųjų, kaltinamųjų ir nuteistųjų registrą. Tačiau realiai darbdaviai ne visada tikrina, ar darbuotojas neįtrauktas į registrą. Todėl pagal Vaiko Teisų apsaugos pagrindų įstatymo ir administracinių nusižengimų kodekso pataisas asmenys ketinantis užsimti su
vaikais susijusią veiklą, turėtų pateikti neteisėto darbo su vaikais prevencijos kodą, QR kodą, o darbdaviai privalėtų tokio kodo reikalauti. Kiekvienas asmo, kurio darbas susijęs su vaikais, kodą gautų nemokamai jam patogiu būdu. Siekiame ir supaprastinti procedūras ir užtikrinti atsakomybę bei pareigą ir prievolę tikrinti visus, kurie dirba su vaikais. Pagal projektą su vaikais dirbti ar užsimti savanoriškai veiklą negalėtų ir tie, kurie, pavyzdžiui, buvo atleisti nuo baudžiamosios atsakomybės pagal laidavimą ar susitaikę su nukentėjusiuoju. Įstaigos vadovas tikrinti QR kodo galiojimą privalėtų ne tik prieš įdarbindamas, bet ir vėliau kartą per kalendorinius metus. Jeigu ši prievolė nebūtų vykdoma, grėstų bauda nuo 300 iki 500 eurų, o pakartotinai nusižengus nuo 500 iki 1000 eurų. Jeigu paaiškėtų, kad su vaikais leista dirbti teistam asmeniui, bauda siektų nuo 3 iki 5 tūkstančių, nustačius pakartotinį pažeidimą nuo 5 iki 6 tūkstančių eurų. Seimas paragino Sakartvelo parlamentą atšaukti įstatymą dėl užsienio įtakos skaidrumo. Priimtoje rezoliucijoje reiškiamas didelis susirūpinimas dėl šio Sakartvelo parlamento priimto įstatymo. Seimo nariai kviečia užtikrinti žodžio ir susirinkimų laisvę, puoselėti šalies pilietinę visuomenę, siekti su ja dialogo ir laikytis konstitucinio įsipareigojimo, toliau siekti integracijos į Europos Sąjungą ir NATO, tęsti būtinas reformas. Seimo priimtoje rezoliucijoje pabrėžiama nevyriausybinių organizacijų ir pilietinės visuomenės veiklai riboti skirtas įstatymas iš esmės yra Rusijos įstatymo dėl užsienio agentų atitikmuo ir yra nesuderinama su europinėmis vertybėmis ir demokratijos principais. Sakartvelas yra išties susiskaldęs, klausimų dėl demokratijos būklės vis daugiau ir slinktis nuo Europos vis aiškesnės. Tai mūsų rezoliucijos įspindytas susirūpinimas Sakartvelo. Seimas griežtai pasmerkė smurto naudojimą prieš taikius protestuotojus, taip pat ir prie žurnalistus, pranešančius apie demonstracijas, organizuotą šmeišto, bauginimo ir tiesioginio fizinio smurto prieš pilietinės visuomenės atstovus kampaniją. Pabrėžia, veiksmai, kuriais siekiama slopinti taikius susirinkimus ir žodžio laisvę, nepriimtini, ypač ES šalyje kandidatėje. Rezoliucijoje ES institucijos raginamos svarstyti klausimą dėl atsakomųjų priemonių, jeigu Sakartvelo valdžia atmes prezidentės Salomės Zurabišvili veto, imsis įgyvendinti šį įstatymą ir nenutrauks pilietinės visuomenės persekiojimo. Seime posėdžiavo Europos tarybos parlamentinės asamblėjos nuolatinis komitetas. Gegužę Lietuva iš Lichtenšteino perėmė pirmininkavimą Europos tarybos organizacijai pusmetį trunkančiam laikotarpiui. 75 metų sukaktį šiemet mininčiai Europos tarybai Lietuva pirmininkauja po 22 metų pertraukos. Pirmasis pirmininkavimo renginys Seimo rūmose. We are meeting here in Vilnius today. Susitinkame šiandien Vilniuje praėjus vos savaitėj, kai ministrų komitetui pirmininkavimą perėmė Lietuva. Toks sprendimas buvo priimtas Strasbūre, 46 valstybės narės. Šiandien susirinko paminėti 75-asias Europos tarybos metines, nubrėžti politikos gairės, kurios atitiktų ir Reikjaviko deklaraciją, ir dar kartą patvirtintų paramą Ukrainai siekiant teisingumo ir atstatymo. Lietuvos keliami pirmininkavimo prioritetai – visokeriopa parama Ukrainai, vertybių apsauga nuo agresijos ir autoritarizmo, demokratijos ir žmogaus teisių gynimas, teisės viršenybės principo laikymasis. Esame pasiryžę užtikrinti, kad Europos taryba įgyvendintų savo pirminę misiją – ginti žmogaus teisės, demokratiją ir teisės viršenybę visoje Europoje. Pirmasis atkurtos nepriklausomos Lietuvos valstybės vadovas, buvęs Seimo delegacijos Europos tarybos parlamentinėje asamblėjoje narys Vytautas Landsbergis, Europos tarybos nuolatinį komitetą vadina instituciją atstovaujančią demokratiniai Europai. Teroristinės valstybės iš šios institucijos yra sąžiningai pašalintos.
Sveikindamas Europos tarybą, aš matau jūs ir mūsų svečius kaip Europos demokratijos širdį. Prisimenu savo darbą parlamentinėje asamblėjoje prieš 20-30 metų. Man patiko tie laikai, kai parlamentinė demokratija po vadinamosios pergalės po šaltojo karo tapo vis labiau svarbesnė, kaip ir politinis vaidmuo, kurį vaidino išrinkti atstovai. Ir tai turėtų būti tęsiama. Užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis sako, kad artimiausi 6 mėnesiai bus unikali galimybė Lietuvai pademonstruoti savo įsipareigojimus siekiant bendrų vertybių išsaugojimo ir įgyvendinimo, tai yra taikos, ramybės ir kitų tikslų. Pagrindinė užduotis yra remti Ukrainą iki pat galutinės pergalės, kad ir ko prireiks tai pergalį pasiekti. Lithuania will bolster efforts of the Council of Europe in strengthening Ukraine's democratic institutions and support its reconstruction endeavors. Lietuva siekia paremti Ukrainos demokratinės institucijas, taip pat atstatyti Ukrainą, įskaitant atkūrimo ir atstatymo planą, taip pat ir okupantų pagrobtų vaikų sugrąžinimą. Deported and illegally adopted in Russia with an aim of changing their national and cultural identity. Sveikiname Europos tarybos pastangas siekiant Rusijos atskaitomybės, taip pat siekiant įgyvendinti žalos registrą. Mes sieksime, kad šis registras būtų plečiamas, taip pat, kad būtų sukurtas visapusis kompensacijos mechanizmas. As well as consolidate efforts to establish a comprehensive compensation mechanism supported by the expertise from the Council of Europe. Nuolatinio komiteto nariai pasisako vaikų darbo, kokybiško vaikų specialio ugdymo poreikio, kultūros paveldo ir klimato kaitos klausimais, socialiai neadaptuotų asmenų sulaikymo nutraukimo klausimais. Vyksta ekspertiniai klausimai, surengti bendradarbiaujant su Lietuvos delegacija, kurių metu pristatomas pranešimas sankcijos prieš Rusijos federaciją ir jų vengiančias įmonės. Mes šiandien susirinkome čia tokių labai jautrių klausimų. Pradedant pirmininkavimą, mes bandom sustabdyti šitą veidmainystę vakarų visuomenėse, kada vyriausybė sako, kad mes remiam Ukrainą, o jų pramonės sektorius toliau varinėja prekes, o kartais ir karo, karinių raketų arba karinės technikos elementus į Rusiją, padėdami tokiu būdu žudyti žūstančius ukrainiečius ir padėdami rusų kariuomenį eiti į priekį. Tai šitą veidmainystę mes nusprendėm šiandien pristabdyti. Aš manyčiau, kad šiai asamblėja ir kartu ministrų komitetas ir generalinis sekretorius po labai įspūdingo Gabrieliaus Landsbergio pasisakymo, labai efektyvaus, kuris jau kalba ne savo, o 46 valstybių užsienio reikalų ministrų vardu. Ir po mūsų spikerės Viktorijos Šimilytės pareiškimo, kad Lietuva dalyvaus registro Hagoje steigime, kuriame bus suskaičiuotos visos firmos, kurios laužo sankcijas, kurios uždirba savo milijardus, nežiūrint į upėmis trykštantį žudomą ukrainiečių kraują su Rusija. Tai mes pabandysim sumažinti tą, kaip pasakiau, veidmainystės lygį ir išvardinti bent šiandien kai kurios super gudrius veikėjus ir Lietuvoje, ir vakaruose, ir pradėti skelbti šitą gėdos sąrašą ir prisekti tas firmas prie gėdos stulpo Hagoje. Vieni ryškiausių politikų iš 46 valstybių prie Seimo sausio 13-osios memorialo barikadų pagerbė žuvusiųjų už laisvę atminimą. Kaip ceremonijos metu pabrėžia Tarybos parlamentinės asamblėjos prezidentas Teodoras Rusopulas, Lietuvos barikados yra visos Europos barikados. Lietuva Europos tarybai pirmininkaus iki lapkričio 13 dienos. Artėjant Europos parlamento rinkimams, Lietuvoje lankėsi Vokietijos Bundestago delegacija. Beje, parlamentinės ryšių su Baltijos valstybėmis grupė nuo jos įsteigimo 1991 metais nuosekliai rėmė Lietuvos nepriklausomybės įtvirtinimą, narystę Europos Sąjungoje ir NATO.
Vokietijos Bundestago parlamentinės ryšių su Baltijos valstybėmis grupės delegacija didelį dėmesį skiria Europos politikai, diskutuoja saugumo, strateginės komunikacijos, skaitmeninimo, energetikos klausimais, aptaria tolesnį Lietuvos ir Vokietijos bendradarbiavimą. Aptariama karo Ukrainoje padėtis, svečiams pristatoma Lietuvoje numatoma įgyvendinti nauja visuotinio šaukimo reforma, Lietuvos gynybos pramonės vystimas ir investicijos šiuo metu vykdomas Rheinmetall projektas, gynybos biudžeto stiprinimas. Aktuali tema – Vokietijos brigados dislokavimo Lietuvoje eiga. Ji aptariama ir su Bundestago delegacija, ir su Vokietijos gynybos ministru Borisu Pistoriusu, kuris taip pat apsilanko Seime ir pasidžiaugia, jog dislokuojant brigadą laikomasi sutartų terminų. Iš viso į Lietuvą ketinama perkelti apie 5000 Vokietijos brigados karių ir civilių, iki 2026 metų bus perkelta didžioji brigados dalis. Vokietijos gynybos ministro Boriso Pistoriuso teigimu, pilną operacinį pajėgumą brigada įgis 2027 metais. Vokietija yra strateginė Lietuvos partnerė Europoje, Europos Sąjungoje, NATO ir kitose tarptautinėse organizacijose. Steigiamojo Seimo susirinkimo ir Respublikos dienos proga Seime atverta paroda ir surengta diskusija apie Seimo pirmininko pareigybę, pirmininko vaidmens raidą. Savo pastebėjimais dalyjosi ir patys buvę Seimo pirmininkai, plačiau reportaže. Kaip primena renginio organizatoriai, nuo 1920 metų, kai susirinko pirmasis visuotiniuose ir demokratiniuose rinkimuose išrinktas Lietuvos parlamentas, steigiamasis Seimas, Lietuvoje dirbo 14 Lietuvos Respublikos Seimo kadencijų, 5 iki antrojo pasaulinio karo ir 9 po nepriklausomybės atkūrimo 1990 metais. Per šį laikotarpį Seimo pirmininko pareigas ėjo 18 politikų, atstovavusių įvairioms politinėms pažiūroms. Svarbiausia sutarti ir laikyti visus lygiai savo, nesvarbu, kad tu pagal pareigas lygtai aukštesnį ir plus aukščiau sėdi, tu esi vienas iš 141. Ir jeigu šitai suprasi, jeigu gražiai šypsodamasis bendrausi, tai visada rasi sprendimus. Istorikai, politologai sako, Seimo pirmininkui tenka išskirtinis statusas tiek parlamento viduje, tiek už jo ribų. Kadangi visi Seimo nariai yra lygus, parlamente Seimo pirmininkas laikomas primus inter pares, pirmų tarp lygių, o tai pabrėžiama įvairiais protokolo atributais. Seimo pirmininku iš tikrųjų teko beveik 6 metus dirbti, tai atsiminimų labai daug, jo labiau, kad labai buvo įtemptas laikas, mes tada visa mūsų šalis stojom į Europos Sąjungą, į NATO, ir tuo metu vadovauti Seimui buvo didelė garbė ir atsakomybė. Tai labai daug yra atsiminimų iš to laiko, laikmečio, kai reikėjo labai daug teisės aktų priimti, suderinti su Europos Sąjungos. Kasdieninis Seimo darbas, politinis, opozicija, pozicija, pastoviai yra konfliktas, pastoviai kovojama. Ir Seimo pirmininkas jis turėtų būti, nu, toks truputį kaip ir lygintojas. Toks truputį žvelgti iš viršaus, galbūt nestoti į vieną ar į kitą pusę iš karto, pabandyti užtikrinti tos mažumos teisės, nes dauguma visada gali, kaip mes sakom, buldozeriu pravažiuoti. Seimo pirmininkas atstovauja Lietuvos parlamentui ir tarptautinėje arenoje, dalyvauja tarptautinių organizacijų veikloje, palaiko ryšių su kitų šalių parlamentų pirmininkais, aukštais užsienio valstybių pareigūnais. Vis dėlto, pasak renginio organizatorių, užsienio politikos vykdymas nėra tiesioginė Seimo pirmininko užduotis. Kasdieninėje veikloje Seimo pirmininkas kontroliuoja parlamento darbotvarkę ir palaiko ryšį su vykdomąja valdžia. Žurnalistai pačioje pradžioje klausė, ar aš turiu patirties viešo kalbėjimo ir ar turiu patirties vadovavimo. Tai sakau, aš nežinau, 30 metų paskaitas dėščiau ir vadovavau kolektyvui, kur yra 1000 žmonių. Tai gal yra ir tokios ir kitos patirties, bet ką aš atradau, kas išskirtinio buvo, tai toks dalykas kaip atstovavimas Seimui parlamentinėme lygmenyje, parlamentinė diplomatija.
tai yra užsienio klausimai. Ir tai užimdavo turbūt daugiau nei pusę laiko. Ir tiek reikėdavo daug pasiruošti, žinoti, nes tu atstovauji ne save, atstovauji šaliai. Ir visą laiką tas labai būdavo didžiulis darbas pasiruošti ir važiuoti atstovauti kur nors, kai čia skaitau, kad istoriškai buvo vadovauja Seimo posėdžiams, tai būtų labai, labai toks nesudėtingas darbas. Seimo pirmininkas užima aukštą vietą valstybės pareigūnų hierarchijoje ir jam pavedama laikinai pakeisti valstybės vadovą, kai šis negali eiti pareigų. Diskusijos dalyviai pabrėžia savo statusu įsiskiria steigiamojo Seimo. Nuo 1920 iki 1922 metų ir aukščiausiosios tarybos atkuriamojo Seimo nuo 1990 iki 1992 metų pirmininkai tuo metu ėja ir valstybės vadovo pareigas. Kažkaip aš turbūt tų latiniškų formulių nežinodamas, o savo kalboje, kai buvau išrinktas pirmininku, pasakiau, kad jūs išrinkot vieną iš savo tarpo ir uždėti jam tik tai daug didesnės pareigas. Tai tuo ir skiriasi. Skiriamės mes, kad man teko naštelė tam tikra. Aš mačiau uždavinius, aš mačiau situaciją, mačiau labai trapią, pavojingą situaciją, ne viską mes žinome, mes nežinojom, kad sekančią dieną jau yra susirinkę sąmokslininkai ir siunčia į Maskvą depešą, kad šitą sąjūdininkų valdžią labai lengva nuversti, reikia tik tai tam tikrų elementarių sąlygų ir Maskvos pritarimo. Nu, iš ten nebuvo, ten buvo laukiamas Gorbačiovo išsirinkimas, inauguracija ir tai mes parinkom tą momentą labai nepatogų. Maskvos valdžiai mus pulti tankais ar kaip nors kitaip. Istorikai pastebi, kas bendra tarp visų 18 Seimui vadovavusių pirmininkų. Įdomiausia tai yra Seimo pirmininko jau išrinkto parlamentaro žodis parlamentui. Ir kas yra įdomu, kas kartojusi, lyginant visus absoliučiai Seimo pirmininkus, tai yra konsensuso paieška, sutarimo ir dialogo paieška, statuto laikymasis. Buvę Seimo pirmininkai pasakoja, kaip rengėsi naujoms pareigoms, iš ko mokėsi, pradėdami darbą. Kada man pasiūlė kandidatuoti, aš perskaičiau visų Seimo pirmininkų biografijas, antrosios respublikos visų Seimo pirmininkų biografijas, visų Seimo pirmininkų prisistatymo kalbas ir supratau, kad niekas dievų neatėjo į Seimą. Visi atėjo kaip žmonės, su savo patirtimi, ir aš tai galėčiau labai pasididžiuoti, kad atradau vienintelį, kada jau visus Seimo pirmininkus peržiūrėjau, kad tik tai su Aleksandru Stulginskiu buvo du agronomai Seime ir Seimo pirmininkai, tai manau, kad tada aš šiek tiek nusiraminau. Aš turėjau gerus pavaduotojus, visų pirma, Česlovas Juršėnas, ilgametis ir Seimo pirmininkas, jis kaip tik tai aš jį pakeičiau, bet aš daug domėjausi iki karinio, reiškia, mūsų Seimo. Gaila, kad jis labai trumpai veikė pirmininkų darbu, jų biografijom, jų kalbom pasakytom. Ir aišku, kur tik tai nuvažiuodavau, kur tik tai kokioje šaly būdavau, aš visą laiką stengdavausi tą parlamentarizmo istoriją pasižiūrėti, kaip toje šaly kūrėsi parlamentas, kaip Seimo pirmininkas, reiškia, ar parlamento pirmininkas, kokius įgaliojimus turi. Daug parsiveždavau tų idėjų, kai ką statutę mes pakeitėm ir įtvirtinom. Tai galima sakyti, kad tas Seimo pirmininko vaidmuo jis kito ir kito pagal kadencijas, pagal žmogaus charakterio bruožus. Taip, kad čia viskas susideda. Nėra taip, kad išrašyta. Čia vat būtent, kad tas darbas nėra toks, kad viskas ką parašyta ir padarėjai ir viskas bus gerai. Ne, čia reikia padaryti daug daugiau. Iš ko jūs mokėtės pirmininkavimo, pasakyti? Iš jūsų visi mokos, o jūs iš ko? Mano laikais jokių Seimų nebuvo, bet iš gyvenimo pirmiausia iš tėvų ir iš mokytojų. Aš dėkingas mano tėvams, nors jie atrodo buvo paprasti, valstiečiai, kaimo žmonės, bet jie buvo žmoniški, supratingi, atjautus kitiems. Tai čia buvo didžiausios pamokos ir tas gyvenimo supratimas, kaip tu turi elgtis. Ir žinoma mokytojai, aš turėjau nuostabius mokytojus Ignalinoje.
Seimo pirmininko pareigos apibrėžtos Konstitucijoje ir Seimo statute. Ne tik dalykiškos oficialios kalbos pasisakymai, bet ir eilėraščiai tai buvo galima išgirsti Seime. Lietuvos parlamentas antrą kartą dalyvavo tarptautinėme poezijos pavasario festivalyje. Didžiajame kieme vyko popietė valstybės kūrėjai skamba eilėse. O pas mus sukurtus Vytautui Didžiajam, Gediminui, Jonui Basanavičiui, nepriklausomybės akto signatarams skaitė ir Seimo nariai. Žmogiškoji vienovė poetinės kalbos pagrindu. Taip literatūrinės šventės, kuri Lietuvoje vyksta 60-ąjį kartą, išskirtinumą apibūdina jos rengėjai. Popietės Seime dalyviai sutinka, tai šventė jungianti ir leidžianti išgirsti vieniems kitus kur kas giliau nei kasdieniškas kalbėjimas. Poezija yra visų ir visiems. Poezija yra reikalinga visiems. Ir politikams taip pat, ir Seimas taip pat. Labai džiaugiuosi, kad įsijungia į bendrą poezijos pavasarį ir sudaro galimybės ir Seimo nariam, ir visiems lankytojams taip pat prisiliesti prie poezijos, nes poezija yra tokia forma kūrybos, kai labai tiksliai, labai taikliai, labai jautriai galima pasakyti didelius dalykus. Ir apie svarbius įvykius, ir apie svarbias asmenybės, būtent svarbiom asmenybėm, iškiliem politikam, šiandien ir bus skiriamas tam tikras akcentas. Dainuoju Lietuvą. Dainuoju Lietuvą lyg džiaugsmą, išaugusi iš pelenų, kaip savo rūpestį didžiausią, kurio lyg vieškeliu einu. Kas yra poezija? Poezija tai yra Dievo dovana. Tai vaistas sielai gydyti. Žodžiu, didžiuojuosi, kad per poeziją mes norim parodyti šiandien savo tėvynės istoriją ir kelt patriotizmo dvasę. Seimo nariai iš įvairių frakcijų sutarė poeziją Seime, ypač posėdžių metu, iš tribūnos, itin retas reiškinys. Todėl bent trumpas atsitraukimas nuo politikams įprastos, oficialios, dalykinės kalbos praturtina. Kai prieš keletą metų skelbėme Vytauto Mačernio metais tuos metus, tai aš tribūnai irgi kalbėjau eilėmis Mačernio ir sakau, kad nuostabu, kad Seime skamba eilės. Ir šiandien kas vyksta, nuostabu, kad poezijos pavasaris neaplenkė ir Seimo erdvių, ir čia nuskambės tas poetinis žodis, kuris, manyčiau, turėtų visus suvienyti. Į kiekvieną krūtinę o žodį įdėsiu, tai dainuos vyrų širdis, kaip per Lietuvą eis. Skamba garsių ir mažiau žinomų autorių eilės parašytos signatarams, buvusiems Seimo nariams, sausio 13-ai. Buvo laikas, ėjome kiek iš paskos. Milijonai tylėdami ėjo. Tartum tuneliu nirome mes iš tamsos. Ir lietai akise mums šviesėjo. Melas niekad tiesos neatstos, taip kaip baimė drąsos neatstoja. Jei ribos nepajusim, lyg siūlos plonos, nepažinsime, kas diriguoja. Ranka ranko, susilieja pulsai, susitinka žvilgsniai aš ir tu, kas nuo kulkų, kas po tankai skrito, mes ir jie su Lietuva kartu. Gedulas ir ašaros ir žvakės, tų liepsnelių niekas neužpūs. Mūsų meilė prie jų kryžių klūpo, amžinybė saugo jų kapus. Vytautui Landsbergiui, dėkojom tau, kad tu aukojais dėl mūsų tėvynės mylimos, lai nepavarksta niekad kojos, netemdo nuovargis galvos. Tegul širdis ilgai dar plaka ir Dievas duoda išminties. Pramynėj laisvėjim, platų taką, kaip saulė Lietuvai išvies. Jonui Avyžiui. Bet mes kiekvienas turim savo Lietuvą, kur tik viena tėra. Tokia troba, toks rankšlostis, toks suolas, toks gaivus vanduo, tokie tėvų ir prosenių kapai, ten ir šlovė.
ir garsios pavardės prityla, nes ten akistatos riba. Ties tuo, prieš ką nėra ko pūstis. Kokias eilės šiandien skaitysite? Šiandien aš skaitysiu ir labai rimtas eilės Leono Milčiaus, ir tokias humoristinės Alekso Dabulskio ir Kazio Sajos. Kazis Saja, signatarams. Lietuvos signatarai 90-aisiais. Į geltoną puikų dvarą su trispalve ir vyčiu numaldyti Kremliaus caro suvažiavo daug svečių. Andriukaitis ir Rudys, Stakvilevičius, Rudzys, Ilgausis Vaitiekūnas, Tauragiškis Januška, žurnalistas Rupeika. Seimo nariai galėjo pasirinkti savo mėgiamiausių poetų kūrinius. Kai kurie sako norintys, kad šie eilėraščiai sklistų kuo plačiau, šildytų žmonių širdis. Kokios eilėraščius jūs skaitysite šiandien? Na, aš tai skaitysiu Justiną Marcinkevičių, būtent kas link poeto, dabar čia tie įvykiai apsupti įvairiais dalykais, tai jau 23 valdybė aplankyta su Justino Marcinkevičiaus kūryba ir matau, kad tikrai žmonės puikiai advokatavo Justino Marcinkevičių, nesant jam gyvam, pilnos salės, žmonės liūdi, verkia, džiaugiasi. Iš žmonių širdžių Justino Marcinkevičiaus niekas neišims, nes jis yra kaip šeimos narys kiekvienose namuose. Laukai gražiai sugulė, miškai žaliai sužėlė, baltoji mano gulbė, juodų arimų gėlė. Kiek rovė neišrovė, kiek skynė nenuskynė, todėl kad tu šventovė, todėl kad tu tėvynė. Poezijos paukštės simbolį turinčiame antrą kartą vykstančiame atvirame visuomeniai Seimo renginyje muzikos kūrinius atliko Vilniaus Balio Dvariono 10-metės muzikos mokyklos auklėtiniai. Sakoma, kad viskas turi savo grožį, bet ne visi gali tai pamatyti. Šią Konfucijaus mintimi atsisveikiname iki kitos savaitės. Sudiev.